Mėly Lietuvo žmonės, sveikinu jūs su naujaisiais metais. Į šią akimirką sudedame visą, ko tikimės ir tai, kuo tikime. Tegul jūsų siekiai būna kilnus ir išsipildo visos jūsų viltis. Ženkime į naujus metus tvirtesnių žingsnių ir pakeltą galvą. Nes visuose Lietuvos laimėjimuose kiekvieno jūsų indėlis. Pasitikėkime vieni kitais, palaikykime ir padrasinkime. Visi drauge 2016-aisiais kurkime sėkmės Lietuvą. Laimingų ir sėkmingų naujųjų metų.